Labas draugai, su jumis Evgenijus ir šiame video aš noriu papasakoti apie dar vieną metodą, kaip spręsti gyvenimiškas situacijas. Nu, aš metodų kūrėjas, aš praktikas, ne teoretikas, viską išbandau savo kailio. Tai yra metodas maksimum minimum. Imam iš karto einam prie reikalo, imam tarkim, jūs dauguma žmonių, ne jūs galbūt, bet ir jūs galbūt tokia pozicija buvo tikrai ne kartą, nepatenkite darbų. Na, dirbu, nepatinka, jūs sako, tai ne man. Aš tada siūlau metodą maksimum. Tai yra, o jeigu gausiu tu šitą darbą 1 000 000 eurų į mėnesį. Ir daug žmonių sakys, wow, aš mėgsiu tą darbą. Tai reiškia, jūs tiesiog save apgaudinėjat ir jūs nepadarėt visko, kad uždirbti, kiek jūs vertas. Tai yra padaryti kažkokias pastangas, susitart, gal pakeisti kryptį, bet iš esmės vykdyti tą veiklą. Ir jūs savo meluojat, nes negaunat. Tai yra metodas maksimumo. Ir tada jūs galite kažką keisti, jūs suprantate, kad iš tikrųjų jums patinka, jūs dirbtumėt. Jeigu tai neveikia, o gali būti, aš turiu tikrai tūkstančius darbų, kuriuos aš nedirbsiu už jokius pinigus. Už jokius pinigus aš nedirbsiu to darbų. Tai yra normalu. Yra metodas minimum. Minimum jūs neuždirbat ne vieno cento, ar dirbsiu tą darbą. Pavyzdžiui, aš šį darbą, ką aš dabar darau, irgi nemokamai, jūs šitą video rašinėjau, šitą metodą duodu. Aš kaifuoju, liaudiškai tariant, man labai patinka, ką aš darau, mane veža, aš dirbu nemokamai, daug darau tikrai nemokamai, man tai patinka. Testuokit save, ar jūs be vieno, be jokio centų uždarbio, ar darytumėte tą veiklą? Jeigu taip, puiku, jums dabar beliko tik užsidirbti iš jūsų mėgiamos veiklos. Todėl metodas maksimum minimum veikia šauniai, testuokit jį, pabandykit jį, papasakokite pačioj po komentarės, ar pavyko, ar nepavyko, užduokit klausimą. Ir be abejo pasidalinkit, paspauskit like. Gerai? Ačiū. Ir iki.